Baltosios lazdelės dieną susipažinome su talentinga 21 metų pianiste, vokaliste nerege Silvija Beatriče Petkevičiūtė, kuri surengė jaudinantį koncertą štai čia Seime. Muzikinis kelias, kaip mergina pati pasakoja, nebuvo paprastas, ne vienas, tarp kurių beje ir pedagogai. Atkalbinėjo nuo siekio tapti pianiste, gąsdino, esą ji nesugebės. Tačiau Silvija Beatriče pasitiki savo jėgomis, studijuoja, rengia koncertus, jau pelnė ne vieną apdovanojimą. Dvidešimtvienerių Silvija Beatriče ne tik skambina pianinu, dainuoja, bet ir kuria muziką, yra išleidusi poezijos knygą. Mergina pasakoja savo gyvenimo istoriją. Mokėsi Kauno pirmojoje muzikos mokykloje fortepiono klasėje, kartu studijavo kompoziciją, vokalą, mokėsi groti gitara ir saksofonu. 2017 metais įstojo į Vytauto didžiojo universiteto muzikos akademijos fortepiono atlikimo meno specialybę. Studijuoja Dainiaus Kepežinsko klasėje. Šiuo metu yra trečio kurso studentė. Aš pradėjau groti nuo 3 metų būdama. Iš pradžių grojau tokiais tais pieninais elementais, kaip sakoma, nuo lopšelio. O paskui, kada man suėjo 3 metai, tėtis pasisodino prie tikro instrumento. Turėjom galimybę, kadangi mano senelė dirbo budėtoje naktinę darželį, kada jau vaikų, kada visi išeidavo, tai praktiškai manęs negalėdavo atplėšti nuo to instrumento, nors man buvo 3. Tai. O paskui kai? O po to, kada aš pradėjau mokytis paprastoj mokykloje, tiesiog vidurinėje ir kaip pavadinti muzikos mokytoją, pastebėjau, kad turiu gabumų, sako mano tėvam, kad reikia leisti muzikos mokyklą ir taip išleido. Ar sudėtinga buvo? Techniškai yra vis tiek kitoks, tarkim, kad ir paties teksto skaitimas turi diktuoti, ką groti, aš turiu iškart mokytis mintinai, nepaimsiu natų iš lapų ir nepaskaitysiu. Bet kas liečia kitus dalykus, garso spalvas, štrichus, dinamiką, tai nėra jokio skirtumo. Buvo tokių manimų, kad man ir muzikos mokykloje net jau buvo kas žmonių, kurie sako, tu nestok fortepijoną, sako, stok į dainavimą, tau bus, sako, lengviau. Tu galėsi pati žodžius mokintis, tu galėsi, suprantat, gal jiems taip atrodė, jie juk neįlys į mano vidų ir nepasižiūrės, kaip man atrodo. O dabar jūs mokotės muzikos? Jau muzikos akademijoje, 3. kurse bakalauro dabar šiuo. Tai ar ten nesusidurėt su sunkumais, ar viskas sėkmingai sekasi? Visur tų sunkumų yra, bet reikia tiesiog kažkaip nepamiršti, ką tu gyvenime darai, siekti savo tikslo. Pirmą kartą Silviją Beatričę išgirdau šią vasarą Druskininkų bažnyčioje ir tik vėliau sužinojau jos istoriją. Kaip aš jau sakiau, man buvo labai gaila, kad kai kurie žmonės, kurių rankose yra talentingų jaunų žmonių likimas, jai sakė, tu nesugebėsi, tu neįveiksi, tu negalėsi. Tačiau buvo kitų dėstytojų, kaip dėstytojo Dainius Kepežinskas, koncertmeisterė Beata Andriškevičienė, kurie išvelgė didžiulį talentą ir didžiulę motivacinę vidinę jėgą. Ir Baltosios lazdelės dieną, aš manau, kad tai buvo turbūt prasmingiausia Silvija Beatriče pakviesti Seimą ir parodyti, kokiu mes turime talentų. Silvija Beatriče ne vieno pianistų ir vokalistų tarptautinių konkursų laureatė, koncertuoja ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Pernai tapo viena iš 10 Europos socialinių fondų finansuojimų projektų dalyvių sėkmės istorijų konkurso, žingsniai 2018 nugalėtoja.